Sveiki, su jumis Kalietis ir šiandien mes bandom Mad Max, pašėlės Maxas. Čia buvo vienas mano laukiamiausių 2015 metų žaidimų, nes man labai patinka tokie postapokaliptinio stiliaus tiek žaidimai, tiek filmai. Štai tas pats Borderlands 2, kuris taip įkvėptas pašėlėsio Maxo iš tikrųjų originalioje yra. Ir dabar, atrodo, šio serijos vėl grįžta, pasirodė neseniai filmas ir taip pat žaidimas. Matot, aš jau pražaidžiau kokias geras 2 valandėlės šito žaidimo, mažu, kad susipažinti, nieko daug, viskas man dar šviežia. Matot, daug nekalbėjo, spaudžiam naujas žaidimas. Man patinka, kad taip iš pat meniu intro taip gražiai persijungia. Jokių krovimo langų. Su kuo mes čia su karo berniukai savo važinėjom. Štai ir mes. Kol kas grafikos tikrai neblogas. Pats Maxas atrodo gan panašiai kaip iš filmo. Gal čia tik mano nuomonė, bet man gal labiau patiko, kai senasis aktorius buvo prieš 20 metų, 30 metų seniai. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. Ir kaipgi be australiškų akcentų. The weapons, the provisions and the fortitude. He only needed the fuel. And here, there was but one place to go for fuel. Gastown. Uh-oh. Greičiau mašina, Maxai. Ne, pašėlės Maxas nieko divato nevinioja. Jei daužyt, tai daužyt. Kas jam ant klyno ten pritaisyto per ragus? Šiaip kažkaip pastebėjau, man kiek jis tai atrodo, kad visi tokie vadai su kažkokiais kvėpavimo įtaisais, implantais būna. Nesu visai įstikinęs, kodėl. Gal tiesiog kažką praleidau senuosiuose filmuose, kurių jau nelabai atsimenu. Kokį vieną kartą gal ten mačiau abių dalis, kai buvo visai mažytis. Tu kamerų spurtimus įbiškit, at galvas vaiksta man. Kam tu savo šunį spardai? Visai jau. Ohohoho! Čia tai brutaliai, žiūri tiesiog. Kaip jis dar galėjo pajudėti, jis turėjo būt momentaliai negyvas. Ir visą gražį muzikytę. I'm going to ask a question.
Visai kaip filme kokiam. Jau čia per kokius 10 metų, nu tai tikrai neskirtų nuo filmuotos medžiagos čia. Mes sukūrėm mirtiną priešą, bet tas, kad tas priešas jau negyvas. Šiaip kažkaip jaučiau, galėtų patį intro padaryti kaip apmokymą. Dabar jau nemažai laiko taip tiesiog prasidėjau nieko nevykdamas. Kokias 5 minutės tikrai. Mat grafikos tu tikrai neblogas yra. Labai gražiai atrodo. Man atrodo, jei neklysiu čia gal, nes tas pats varikliukas yra kaip Shadow of Mordor tik. Galbūt kiek geriau optimizuotas yra. Nes dabar aš žaidžiu ant aukštų nustatymų. Ne ultra, nes kokia prasmė vis tiek plika, kaip nelabai te matyčiau skirtumą. Bet ant aukštų ir žaidžiu 60 kadrų per sekundę be problemų, gal net daugiau tiesiog man nerodo. Ir kiek žinau, yra kova. Kovos sistema praktiškai ta pati kaip iš Shadow of Mordor. Na, kuris pats pasistatė tą sistemą iš Batmano. Čia vietoj gyvybės buteliukų vanduo. Kas kiek tikraiškiau. Dog has led me right so far. Gotta find it. Kas jūsų kaip buvo? Jis pasis pakliuvo. Na, greičiau bėgti ir neišėjau dabar. I'm your man! Do you have a vehicle that can take you to your car? I do, see. That's right. She's not running now. Sorry for that. I came here for the part. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I think you do, too. It's gonna need an overhaul. Don't go stray. Chip in the chest, should you push properly? I don't know either. Chumbucket's not stupid. O tai kas man šitam žodime nelabai patinka, tai tas veikėjas. Nes gan įkyriai kalba jisai. Ir problema ta, kad su juo praktiškai visą žaidimą reiks prastampyti. Bent jau man taip atrodo. Iš to, kiek jau esu žaidęs. But before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes. Taigi, mums reikia vėlos mašinai. O, čia turim dar maisto. Šunų ėdalo, linkidį. Mėsa ir dar žuvis. Kaip skanu. Canned food. Aš jau pasivaizduoju tokiam sąlygom. Šunų maistas visai skaniai turėtų suėti. Nes filmą pažiūrės, kad ten patys pirmą kadrą kaip gyvą driežą valgo. Ir kažkokį turim lavoną. Apžiūrim. 2 kulkos.
Na, pažiūrėsim, ar mum jos pravers. Šiaip praktiškai viskas su kažkuo, ką galima daryti, yra geltonos valos. Tai geltonus plaupotai, tai iš karto vadinasi, galim kažkur lipti, tada kam visą ką daryti. E, ką čia nuskardžiu, numeti tu. Pat dabar tave numesiu. Wow, pats nenudribau šit. Man atrodo, šiaip turėjau jį nušaut, kad nenumesu tą bišą, bet koks man skirtumas. Vis tiek jis mane draugas. Ar pabandom šaut, kad jau mums siūlo. Kuris nori pirmas? Tu! Oh. Na ir kova iš arti. Tiesiog, praktiškai visa kova yra tiesiog kontratakos. Net ir stipres, net ir didžiausias būrus galima įveikti tiesiog kontratakuojant visą takas. Nebent jau koks stipresnis priešas ginklų puola, tada jau maždaug už nugaros jam prisirdini. Ir vėl daužai, kaip ir visus kitus. Ginklų praktiškai nereikia, o visai norėtas ko nors tokio. Galbūt, kad būtų galima pačiam pasidaryti kokį savo greitai kokį padarytą ten kirvuką, da, ko nors kokį turklą. Jie tik gali. Kad ir tokį čia pasijėmė tik tais. O čia ką tik nukrito. Kad tiesiog iš kokių rastų belio kokių tiktų. Visai gerai išėjo gaminimo sistema. Na, bet dėja, kuriai to nesumąstė įdėti. Visas dėmesys skirtos mašinai, prie kurios dar vėliau prieisim. Galima X palaikyti, kad sužinotum informaciją apie šią vietą. Tai rodo, kad mes turim vieną šlamštą surinkę iš dviejų. Antras panašu yra čia. Ir šitie šlamšto gabalai yra šitam žemė kaip valiuta, jie naudojami taubalinti mašinai. Taubalinti makso ginklams, ginklui, tiksliau gal net, nes vienas šautuviukai jis turi. Bet galima aprangą jam pasidaryti iš šlamšto, geresnė lemenė, arba barzą užsiaugint, naudojant šlamštą. Ir kažkoks bišas ten stovi. Ko nori? Tik čia. A tik čia šitas obliama, nukritau. Bet tik čia aš tu suku. Vienu vietas atvieną. Žiūri čia savo. Nebandai mano šuns suvalgyti. A, bet tu... Jis dinki dyvą dina mano šunį. Aš nenoriu, kad toks dėl vardas būtų. Aš sakyčiau, gal jo vardą įdėti šunį. Mėsa! Va, geras vardas. Žinia, tavo vardas bus mėsa. Per filmą nelabai tai pasibėjau, bet čia ryškiai matos, kad jam koja su kažkokiais dar sutvirtinimais. Galbūt jam kelis buvo lūžęs, ar kažkas tokio. Ja, bet kairė koja kaip ir man taip pat šiek tiek šlubas esu. Jau nemažai metų. Tiesiog paveldima liga. Taip pat kairė koja, tai biškai lengviau man su veikėjų susibendraut, įsijausti vaidmenį. Na, bet šiaip pats Maksas nei filme, nei čia kažkaip nėra kažkokia labai asmenybė iškili. Na, mašina vairuos visai smagiai. Tikrai geriau nei per Borderlands 2, kur vairavimas, galima sakyti, siaubingas yra iš tikrųjų. We can see the camp from up there without protection. Iš kur? A panašu teks jam iš paskos eit. Kas tau hemorojus, kad teks linkęs? Come look.
see, this is where the thick brow squat cut. Butchers. Infidels. Žvakeperaus vers vyras. Mano mašina. Scrotus always keeps the best parts for himself. Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover. I'm getting my car back. Wait. An idea. It's better for you, and it's better for me. Just listen. Look, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I can build you a car. Bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Yeah? Taigi, jis mums padarys mašiną. How tough, how fast? Faster than fear, tougher than an iguana's gonads. Come with me. We mustn't be seen. Will to sleep the kalbėt. Tai biški šiurpi. O ne tiesiog įkyri. Galėjo Maksu kokį geresnį padėjo sumastyt. Negaliu pajudyti. Reikia pasimt būtinai žiūronus ir pažiūrėti. Čia. Ideali vieta, sakai. Kažkoks apvirtas laivas. Čia gal tasai garsusis durnių laivas. What is this place? You are in the outer graves. Over there is the great white. An ancient seabed. Kiek čia naudingi buvo tie žiūronai, aš nežinau, nes taip aiškiai viskas čia matės. Ir čia Čemboketo namai. Panašu. Biškį keista, kad vairas kitoj pusėj. Vis laik noris eit per kitą pusę į mašiną. Bet būtinai reikia prieit prie teisingų durelių, kad ją įlipt. Na maždaug. Jei taip nori, kaip ir kokia ta įlipti mašiną, taip tiesiog šalia prieit neužtenka. Reik būtinai prie durelių prieit. Tas ir kartais biškį iki rubūna. Na ir ką tu pasakysi čia? My sanctum await. Tu čia man netverking. Come and see. Come and see, I'll say. A dream. A hallucination become truth. The angel made steel. By the fire that moves the piston. By the tranny on all high. By the cam and the U-joint blessed be. Here she lies. Staiga Maksas biškai pražilo. Suprantu, kad jo plaukus apšvietė šviesos spinduliai, bet jie neturėtų staiga iš juodų pasidaryti visiškai balti. Classic whammy turbo high dog, huh? Hell yeah! Bulletproof and torture tested. Aesthetically upgraded with chum bucket overdrive. Coils, and springs, and shocks, and links too. It's gonna be 8 cylinders, nothing less. Yes. We will get there. Yes. First, we have to get her beautiful body. Show me where it is. Yes! Come, no time like the present. Come on, sir. Nes man skamba kaip krūva šlamšta. Jo, visi tie brėžiniai. Kliedi biški žmogus nuo senatvės. Ne, bet vis tiek važiuojam, kuris mums liepė jau. Biški toks čia bagis, kitai biški valdos. Ir mes panašai iš jau darysim savo mašiną. Dabar tai turim reimą, bet patalpa biški tobulinsim. Ir čia turim kažkokių lobių. A, ne lobių, šlamšto krūvų. Kuris yra čia valiuto. Naujas priešas turim. Skrapą.
Tai skrapo tipo su tom kažkokiam piloto kaukėm yra. Na, buvo lengva. Ir ko jis gerą turėt? Skrepo. Kažkur dar vienas gabalas turi būt. O, dabar jau galiu greičiau bėgti. Nuostabu. Būtų neblogai ras daugiau kulkų. Nes dabar vieną te turim. Gražu šiaip šviesos efektai, turiu pasakyt. Gražiai nuo žemės viskas atsispindi. O kaip lengvai, akmenis išdaužau. Kažkokia čia... Padirbti akmenis, padėlkus. Pagaminti kinijai. Trūksi degalų biškį. Kažinai, jis taigi stabdyčiau ir čia baketas iškristų iš tenais. O jau nebepaslinkam. Nu, dabiški, dabiški. A, čia negaržiai stovim, bet nieko negaliu padaryti. O, tik čia tu. Na, kol kas kovas visiškai nesutinkas, tiesiog benku vieną pelytės mygtuką ir viskas. Čia tu taip mašinų tvarkai skaitos. Tai tvarkai, tai tvarkai, ko nemėgok. Ups, nenorėjau numest. A, biškį benzus užsipilsim. Įdomu buvo. A, gali nupir... O, gali pasimti ir mes lauką tą... A, negaliu, gali tik paspardyti. Ir reik pasimt dar vieną atsargai. Atsarga tikrai gėdus nedaro, tam pritariu. Tik kad biškį toli nešt. Žiūrėkit, nugiržu man dar tą koją. A, tik tai nepiperz dar susproks. Nebandai apie persą, aš sakau. Subinė tik kišo prie to kanistro. Tik suprinti, papersi susproks mašiną visą benzų prikrautą. Ups. A čia nežinau, kokia iš tikrųjų prasmė buvo pristatyti tokių sienų su spygliais. A tai štai kum reikia benzino. Užsipragdinti vartams. Galiu pridegti į biškį nepavojingą, laikant kanistrą uždegti. Bėg, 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 bėg! Aš tu sakiau neperst. Negi žudu, kai tik pamato. Kad čia nieks nežiūri. A čia jau kažkaip... Kai tokie maži takeliai...
daug posūkių, tai jau nelabai gražiai valdos mašina. Posūkis negražiai suko. Ten kažkas sprogdėjo. Vėl paperdėko gero. Negraždai per skuprių. Gerai, atsargiai, pabiški. Varyk. Man pasirūk, kad ten žmogus stovi. O ten tik... Čia tik kažkokia mašina sulūžus. Net neprivažiavo, jau sprūksta. Kaip tu taip toli papersmokė? Kad tiek smarvės klinda. Bombas sprogdinėjo visur aplinkui. Čia ko gero kaip per tą pietų parko žaidimą. Per dalų bangos. Wow, čia jau biški nemažai visko. Wow, nebematu kur važiuoju. Nu, biški taip įsirežį krašą, jau mašino lėkia į jūrą, puf, tik tai jis. Biški nelabai tikroškai. Atsitrenktų į viską su čia į jūrą, tik tai puf. Kai kurios situacijos gal ir gerai, bet kai taip lietai. Ir privažiavom. Kažką. Kėbulų prikabinta. Kaip tas tikas paprastas grandinės išlaiko. Tipo, pra čia? O ten da kažkoks mygulas vaikšto. Na, apšvietimas šitame žodime tikrai gražiai padarytas. Gerą grafiką stipriuoji dalis. Čia yra. Sušautų. Įdomiai. Neperlūštų. Aš šiaip turėtų būti pakankamai tvirtas šautuvas. Pa. Praleidau. Reikia pasimžyti bent 12 ši. Zambijos vaikai negyvi. Įdomi čia prisikabino. Animacija bėgimo man atrodo vienas prie vieno kaip iš Shadow of Mordor. O, vanduo. Kažin, ar prireiks mum. Kovas lengvas tai yra. Na, bent jau po Hotline Miami tai vaikų darželis atrodo. Mano prizas bus tie šlamšto gabalai, kuris pirma reiks susirinkti. Gerai, žiūrim, ką turim. Dabar pasirinkom kybalą. Graveyard. Gražiai visatis prieigas atrodo toksai. Nice. Kaip čia realiai atrodo? Realiai jau ne taip jau gražiai, biškis surdys tokia. Daugiau turim Shovel Face. Čia kaip Mustangas toksai. Tada Wild Hunt. Originaliai šitą pasiėmiau, kaip pas žaidžiau vienas. Ir čia man atrodo tokia kaip per intro turėjo Max mašiną, tik tai juodai nudažyta, nes tie žibitai labai panašus. Ką darau turim? Death Rattle. Įdomi, atrodo įdomi. Kas čia? Die Rolla. Tai visai kietai atrodo. Man atrodo tvirto turėtų būti. O, taip dar gražiai atrodo. Taip iš jų tokios storės atrodo, bet taip labai gražiai atrodo. Gal šitą netgi pasimsiu. Šiaip visas labai gražiai atrodo, bet manau vis tiek po to galim turėtų būti pasikeisti. Tai abejo, ar šitas sprendimas toks jau svarbus. Bet to, kad vis tiek kokių tai statistikų čia net nerodo, tik tai išvaizdo.
O, iš kur šitai hebras visi žiūrėjo, kaip aš renkuos ploetanis. O, kaip gerai pasirinkai. Tik tas nepritarė. Ką čia su peiliu makaluojas? Mažiu, man dar vok. Šiaip aš su peiliu niekad nebandžiau pribaiginėti jų. Reiks kas pamandyt. Dabar kaip tik proga nebloga. Tik man atrodo, kai panaudoji peilį, tai jis lūžta po to. Kažkas irgi kiniškas padėlkas. Ups. Nenorėjau jau nuspirt dar. Norėjau išmėginti peilį. Čia tipo labai kieti tas sargybiniai buvo, kad jų man tiek reikėjo saugotis. Kažkaip nepanašu, jei plikom rankom aš jas išdaužau. Taip paprastai. Net pribaig, neduoda krenta jau. Eikit jūs suskai. Tie tik tai varo, jee, koks tik kietos, kalėti varėk. Ir lipam žemėm. Greičiau, ten viskas degugi. Visi mano gerbėjai sudegs. Varom. Kaip iš čia dabar kaip senoviška mašina atrodo, vėlgi. Mašinų kovo, neaišku, kad aš jau moku. Tai ko tu man taip slėtis rodo ir tu leis man valdyt. Reik degulus pašaut. Buuuu. Iš kur pasakyti dar dvi kulkas atsirado, aš iki vieną paturėjau. Reikėjai per pešiųjų perė, bičia. Kas čia dar bombarduoja? E, čia dar šausim jame baką. Tik išlinda žmogus. O, dar ten tolumoj kažkoks kaip jėsas matosi. Na, gražu, kad taip toli kažkas matos. Dar vienas bičias, nu, paskutinė kulka. Ir nematau, kur užtaikus. Ne, bet mes negalim lobių šių dabar susirinkti, kai tiek skubam. Nu, o, vis tiek neiškirta jisai. A, būtų visai neblogai. Eik tu dar pusę. Gyvybės mašina yra. Dar sočiai galim varyt. Taip, prie patgi yra čia. Čia įdomi buvo. Tokie sukstukai. Šiaip gan tikrųjų, kad menulis taip biškai ir dieną matas, nes iš tikrųjų būna. Mažai, kur per žaidimus taip te padaro. Taip visai įdomi, čia maždaug. Taip per kokius žaidimus, kai gauni kailį, jau kraujas maždaug taškas nekrano. Taip atrodo, kad kažkas stovėtų šalia operatorius ir augienė taškytų į kamerą. O čia taip, lyg ekranas suskiltų, bičiai. Jums gal net labiau patinka man toks efektas. Atrodo, teik žmonių turis tų skylą, kad gaunis nukė. Hey, man! We need parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap! Fashion a harpoon! With the harpoon, say, we'll gain entry into many sealed places. May also prove to be useful in battle. How so? We could use it to defeat enemies. Dabar dar reikia harpūną pasimt. Just junk and parts. Ah, yeah, but the jack tip, it's not here. It's not here at all. Tikiuosi, tu nešignas jo krapštai.
nesėdžiu, susikaištų tokį bišėlį skausmingą būtų. A tai sakykim, nugarą krapštą su juo, jisai nieko daugiau. Kitaip aš jau abejoju, ar norėčiau liest. Ir štai, mes dabar galim viską tobulint. Bet tas viskas, tai turim dabar vieną pasirinkimą. Ir tai bus harpūnas. Gal tiek čia tada reikėtų skrepų, kad 15 čia tik kainuoja. A, dar priekiui kažką daužys. Užsidėsim. Už 10. Skrepų kažkokį vamzdį persikišom. Ornamentas kažkas ant priekio rodo, kažką turim. Bet neturim nieko. Tai nežinau, kodėl man čia taip rodo. Ir ko gero viskas, ką čia galėjom pasidaryti dabar. A, iš karto jau matas ką patobulinam. And if we don't weaken their numbers, why it'll mean the end of you, me, and the Magnum Opus. All right, let's do it. Tai vėl kažkur varysim. Na, kol kas istorija nėra labai intriguojanti. Na, šiaip per pašylus Maksims laik labiau dominuodo veiksmas, o ne istorija. Bet kažkaip, kad ir veiksmas šiandien yra stebuklas, bent jau kol kas tai labai lengva. O, ir šiandien išlaušiu dar. Kažkaip žaidime norėtas biškai daugiau istorijos. Na, tai jeigu čia viskas bus panašiai kaip per Shadow of Mordorą, kas kol kas taip ir yra, tai abejo, ar veiksmas bus tikrai įdomus, tai yra istorija. Nes per Shadow of Mordor istorija liko kiek nusivylęs. Kaip žiedų valdovo tokiam pasauliu turtingam, kažkaip tas žaidimas buvo, ne, pabaiga tai iš viso lievo. Čia panašu gali istorija kartotis. Nes man atrodo, čia ir kūrėjų tų pačių gal yra. Taip pat Warner Bros. Games kūrė. Tas pats varikliukas. Ir žaidimai praktiškai labai panašus atrodo. Tik tai kitaip nupiešti. Ir vietoj perkūro čia yra mašinas. Ir vietoj smygulo šitas spirdžius. O nitro aš dar neturiu, dar neturiu. O gaila. Dar čia vienas, čia jau reiks pasinaudot harpūną. Nes aplinkoje, kaip man, tvorelės uždėtos. Tokia gan įdomi mechanika. Net daug kur taip pat mažinu harpūnus prie taisą per žaidimus. Na, galim dar šiaip savo pasivažinėti kur nors. Nes aš čia noriu per daug istorijos čia išrodyti jum. Jeigu kas palis norėtumėt pažiūrėt, tai ar pažaist. Varm geriau kam nors snukį išdaužyt. Ko čia taip velkos pabiški? A čia kas nors yra? A, mes nepračiu pirmą atvažiavom. Man atrodo. Jo, pračiai ir važiavomės. Tik tai vėlesnių paros laikų. Todėl, kai kitaip viskas atrodė. Tai gal sukuos atgal, kad čia vėl tą pačią vietą nuvarysim. O gal pasinaudoti žemėlapį? Dar tai negalim žemėlapį nuplūtis, tai gal varom kur mums rodo. Panašu, žiūrėtumas dar nelabai nori, kad kažką kitką veiktume. Dar pasakyčiau, galbūt galėtų čia būti daugiau kokių įdomių garsų takelių. Nes per pašėlus Max prasigruo, kad nors pašėlus ir roko muziką, ten jis kokius pišus su gitarą gruoja, nusigražiai užsilipęs kaip ir filmą.
Man tas bišas su gitaro labai patiko. Kažkaip čia galėtų būti kokia... Koks magnetofonas mašina, jis į kasetį galėtų būti kokias nors lobius kasetės randė dienais, kad tada esate trakint daug, tu kasečiai daug pasileisti savo galiu. Visai kitai būtų. Man patiko tokia mechanika. Kažiui, šitam žodimui. Eitų modifikacijas, kur nes, manau, būtų tikrai realus dalykas. Na, prie valdymo dar kiek sunku kaip prast. Esu beveik įstikinęs, kad šito žodimo būtų patogiau žaisti su pulteliu. Bet dėl, aš tokia neturiu. Bent jau tinkamo kompiuterį naudot. Snaiperiai. Kažkas nauja. Ir kas ant būgrininkas pakabintas ant trosų. Ir čia viskas. Ai, dar čia yra. Viskas. Nu gerai, kad pasakėjai. Camp is light defenses. I'll deal with them before entering. Bet penki tas efektas, kad biški virš mašinos tokia garai kyla karščia iš variklio. Gerai atrodo. Bet dabar turim mes pašalinti snaiperį. Panašu varysim jau kažkokią tvirtovę nedidelę. Gerai, nuverčiam tą jau bokštelį. Rik, spaus gazą, iki dugno. Smagiai čia. Ir dabar čia dega, tai tą reikia pašalinti. Bidoną. O, rik. Tik nors atbulinį visą laiką traukti, bet kažkaip persisuku tą mašiną. Aš gal dar tikrai užkai, bet noriu susiek važiuoti atgal traukti, kad nesisuktų. Kartais biškai kyri, tai būna. O ką žinu, su harpūnu galiu tą bišą nutriokti? Ne, net nebegaliu čia naudotus harpūną. O, nors galiu. Bet neduodo niekur taikytis. Gaila. Tai varysim kumščiais, išdaužysim visus. Taigi čia. Krosas su būgneliu. Tai kas čia tokia? Daugų prieš atsiranda. Ką mes nebijom? Gal ką su peiliu pribaigsim, jei bus proga. A, jie tipo pastiprėjo dabar. Ką, nelabai kažkaip. Tam šaunam. Ir po sunkios kovos šiek tiek atsigerkim. Kaip viską labai gerdamas. Niekas tik tu neišmeto, šitas išmeto kažką. Ir tai buvo vienas skrepas. Galėjo būt kulka. Kas čia? Nuotrauka. Kažkokie. Iš tikrųjų pačių tų relikvijų atrodo, kad kaip brežis, bet atrodo jas kažkaip susijusios su Maxo pritimi maždaug yra. Ir priešis turėjo pasakoje. Ir taip kelias jo lygis, kai randi tas relikvijas. Atskirai nuo mašinas. O kokį šmiktuką aš sudėjau, kad išsisuknėt? Shift'o. Lemba, Max, kontrolas, va. Ką jis sakė, selfie? Ai, vėlis norėjau papjauti, bet per daug bėgų pelytę. Diablo įpročiai. Na, čia biškai klišas buvo. E, prisėdo savo ramiai vaikinas. Negaliu peilio pasimti, kodėl? O, audra prasidėjo. Nieko tik atsigerkim, biškai. Ir čia galiu. Reik šitą daiktą pasimti. Panašu, tai galiu dabar lipti kopėčiau.
Iš paudros, kad gražus efektai. Skraida visokia šlamščio gabalai. O, vanduo. Puiku. Bet kaip vidu įeini ir tas garsas biškį audros kitoks. Kaip vidės taip jaukiai atrodo, toks išdislintas tas garsas. Visai kaip namuose jauties. Aš jau gražiai tokie garsų efektai. Wow, a mane žaibas netrenks čia? Bet šiaip jau jie žaibuoja, tai jie neturėtų kartu ir lyti. Na, nežinau, kas tas klimatas Australijai. Aš ten nebuvęs. Bet jeigu audra laukia, kodėl ir čia pilna, vis ir dulkių sukylė. Kas jis vėl? Kas vėl? Nieko aš nemačiau. O matau kulką, kuri mums pravers. Dvi kulkos. Ir šlamštas, kuris mums taip pat pravers. Gal kada nors. Kodėl kamera nukrito? O. Panašu, aš sužydžiu operatorių. Kas čia vyksta? Ką? Kas čia po velnių buvo? Man atrodo, aš buvau gan smarkiai sužydęs operatorių, bet panašu, jis dabar atsigavo. Ir tik man taip atrodo dabar iš arčiau biškių vaizdas. Keistokai čia. Pala, mano prožektorius įjungtas. Ai, čia tas iš pradžios pačios bišas. Na, prišnekė jis daug nesąmonimum. O, bet štai gausim dar pasimušti. Tu man neaiškin, kad šiaip taip moku muštis. O, šiv! Nice! Kodėl jis apėlį tiesiog paliko, jis galėjo su apėliu visas tiesiog subadyti viskas. Baigtas kriukis. Dabar čia tipo įsičio režimas. Šiek tiek smarkiau daužau. O, dropkiką lupo žmogui esančiam laiptais aukščiau. Na, jį tiesiukai tiesiai iš Batmano. Tokia biškiu kaip ekstrasensa. Aš daugai žinau, iš kurios pusės visada puls, tik tai fuk, staiga apsisuku per šimtąją dalį sekundės. Pagaunu koją ir tada apverčiu aukščiam kojom dedu snukį. Pabau. Buvo ganėtinai smagu. Ir manau, šitam žaidimui jau... Šiam kartui gal užteks jau, kiek užsižaidžiau. Manau, tikrai jau gali duoti verdiktą ir duočiu kokius... Gal tik tai 7. Gal 7.5. Tai nereiškia, kad žaidimas ir prastas. Nes vis tiek tai žymiai aukščiau vidurkio, 7.5 vidurkas 5 yra. Tai 2.5 balų aukščiau, visai neblogai. Bet
Taip tiek daug laukus man šito žaidimo, tiek tikėjus, kažko tokio iš jo. Šiek tiek nusivyliau. Gal žiūrėsiu dar, kad mažai tiesų pražaidęs, bet žaidimas labai lėtai bėgėjęs. Istorija nelabai tai traukianti. Ir aš tikėjus kažko šiek tiek naujo. O čia vėl praktiškai tas pats Shadow of Mordor, tik tai su kitokia išvaizda. Ir su australiškais akcentais. Žinoma, mašina gražiai, kad galim pastobulinti visaip. Bet ir tai, kol atsidarai tų kažkokių pastobulinimų labai lėtai. Iš viso, te leidžia mašiną tvarkyti. Duoda tik tai kokį vieną patobulinimą per maždaug kelias misijas pasidaryti. Kol leidžia laisvai viską tobulinti, tikrai nemažai jau reikia pražaist. Ir dėl to kažkaip iš naujo, kada nors žaidimą nelabai tiesiog norėtų galbūt žaist. Kovo sistema kol kas, nežinau, ne visiškai man patiko, ne 100%. Galėtų būti ir geresnė. Kažkaip tie tokie staigus apsisukimai, tai čiung, ne to, išsisuko iš to, atremi smūgį, tas pusės. Garsta kelti taip pat ruko, bet grafikos tikrai geras. Ir šiaip laikų prastum, manau, puikiai saitų šitas žaidimas. Jeigu mėgsta tokius veiksmas žaidimus, tiesiog varnėjai savo. Renkėjau ten viską 100% noriu kalnai vykdyti žaidimą. Tokiem komplicionistam šitas žaidimas tiesiog super yra. Aš irgi po visą žemėlapį varnėjai, ten kokius visus bokštelius noriu ištyrinėti, viską. Tada gal ir visai įdomu. Bet šiaip, jei žaidžia dėl, tik tai dėl istorijos kokios, tai panašu, kad ne tas žaidimas čia. Tada jau gerai teks laukti Fallout 4, kuris taip pat jau neužkalų. Ir labai jo laukiu, tikiuosi pateisins lūkesčius visus šitas žaidimas, nes Bethesda tai šūdo nemalo. Na, tad štai šitam kartui su jumis buvo kalbėtis, žaidėme Mad Max, viso gero.